Labas rytas. Fainai, gražu. Jokio vėjo. Visiškai. Saulė kyla. Pirmas žadintuvas suveikė 6.30. Nu, dar biškį gal pagulėsiu, nes žinau, kad kitas žadintuvas 6.45. Dėl 7.31 kavinukas čia atidaro mieste. Ir prabundu 7.30. Antras žadintuvas neįsijungia. Bet nieko, greit atsikėliau. Dabar 9 laipsniai, nėra šalta, o naktį 6 buvo jo. Tai jokių problemų, termo rubeliai ir viskas. Savo gerai išmiegojau. Nu, saulė čia sekundėm kyla. Jau plieski gerai. Gražu. Jo, pasižiūrėjau nuotraukas ežero per Google'ą, tai čionais daug tų nuotraukų, kur visos šitos viršūnės yra snieguotos, tai čia turbūt jau žiemą, už kokių poros mėnesių. Gal tiek ir nereikia, sunku pasakyti, bet jo, šitos visos viršūnėlės pilno sniego, tai panašu, kad ir prie Kuko kalno bus mažiau sniego. Čia vakare dėliausi palapinį ir atėjo tokia šeiminėlė. Jie čia su prožikais Apple savo žvengia. Kau kokia jūs čia Apples, kur čia ką matot, tai va pasirodo. Va čia obuliukai, tokia labai įdomi obelis. Tai aš irgi vakar vieną nusiskyniau paskui. Man atrodo, jisai ligota. Obuliukai va tokio dydžio. Ten talumoje žiūrint, tai matau truputį snieguotų viršūnį, bet labai kukliai. Nu ką, saulutė išlindo, šildo maloniai ir palapinė per naktį pilnai išdžiuvo, tik tais šonai biški gal drėgmės dar turi, bet šiaip tais neblogai. Tai gerai, nes šiandien naktį jau naktelė bus šaltesnė prie Kuko, turbūt apie 1-2 laipsnius, tai gerai, kad ta palapinė bent nešlap ir nedrėgna. Statula. Fainai čia pasibūt. Pasigražėt. O čia toj bažnytėlė, kur vakar pravažiavau. Ką važiuojam per tiltą ir į kavinukę. Blogas sumontuot, nes paskui žirgelis lauks. Čia tai žalias vanduo. Geras. Super. Tokį vaizdą turim iš kapinukės. Radau 2 rozetės, tai labai gerai. Noriu pasikrauti dabar maksimaliai. Turim pusryčius, kavutę ir kimbam į vlogelį. Pasistiprinam prieš žirgelius. Kojos gerai, laiko. Be traumų. Biški 5 minutės pavėluosiu, bet vis tiek mes startuojam tik tai 11, o reikia būti 10.30. Užtikau su vlogu, bet tai jau gražus. Mano kamera ne tiek artina, o kaip priartina, tai labai jau šeikina. Tai. Bet tuoj dienos bėgėje būsiu arčiau tų kalnų, geriau pasimatysiu.
Na štai, horse tracking. Kaip ir čia. Well, they do know this. They don't always do it unless we ask them. Yeah. Feel free to let us know if you have any questions when you're out there. Key's faster on the brim. Key. So she's a girl. Boy. Key. Yeah, they're all boys. Oh, okay. Come on up. You got it. And just take a seat. I'll fix everything in just a second. Yep. How he's... How old? Yeah. Keith is 19 or 20. Oh. Laffy's up there. He's one of our older... Expert. Yeah, oh yeah. He's been here a long time, most of his life. Awesome. Let's take these out. Nu, prasėjimas tikrai fainas. Truputį ežeras atsiveria. Žirgai žiauri paklusnus. Ten dėl net nereikia laikyti jų. Čiučiut timtelį ir jau jie sukasi. Nu, tai aišku, 19 metų jau berniukštis, tai jau senukas, jau sensta. Sakė, kad visi šitie žirgai buvo lenktyniniai žirgai. Tai dabar jau išėjai pensiją ir realiai dirba, dirba darbą. Jo, tai kadangi čia turbūt kasdieną jie taip eina iš to maršrutėlio, tai jau viską mintinai žino, net nereik labai jų ir prižiūrėti. Tai šitas turas valandos laiko. Pirmyn atgal, aš kaip suprantu, daugiau mažiau pusvalandis pirmyn, pusvalandis atgal. Kainavo 170 Zelandijos dolerių, kas čia nais matau, gaunasi koksai, nu koks 90 eurų. Šiaip nėra mažai, bet čia turistinis kaimelis ir štai va toks va vaizdas. Sakoma, gyvenam kartą, tai reik pasimėgauti. Į Zelandiją kasdieną nepriskraidysim. Ir jo, žirgeliai, tai va, viena ranka labai lengvai valdosi. Lietuvoje kiek teko jodinėti, tokie visi biški nori savo kaprizų parodyti. Čia tai vis tiek turistekas. Yeah, that's my camping spot, close to the church. But... Ežero.
Nu ką, turas baigtas. Pasiėjom. Fainai. Grįžom į žirgyną. Oras tai pasaka. Super nuskilo. You're fine, it's perfect. Good one. Čia visi pasiūlymai, tai mes praėjom šitą, 170, paskui yra iki kalno viršūnės, tačiau reikia minimum dviejų žmonių. Tai 205, tada Glacier Country, tai turbūt iki ledyno, 4 valandos, jau 350, ir tada privatus su pikniku ir, irgi. Čia jau 2-9 for couple. Nu, vaizdai buvo verti tikrai fainas turiukas. Ir ką, aš manau dar biškį truputį pagrįžti iki tekapo, čianais porą kilometrų. Ir reikia užsukti parduotuvę maistą nusipirkti. Tai šiandien jau kažkokio stebuklingo kilometražo tikrai nebus, nes ką jau, pusė pirmos. Pusė pirmos, dar maistą apsipirksiu, o man iki... Jo tokio tą tikro base campo, kaip ir 103 kilometrai, tai šiandien turbūt sunkiai. O pasižiūrėjau, dar oras apie 3 dienas bus fainas, tai manau, kiek šiandien numinsiu, tiek numinsiu. Ežeriukas tai bombinis. Dar čia nais prie žirgų, dvi belgės užkalbino, tai irgi dar tik antra diena Zelandijoje, sakė, 2 mėnesius bus. Tai už 9000 Zelandijos dolerių nusipirko tokį, nu, miniveną. Tokią didesnę mašinėlį, jau suirengta virtuvėlė, viską. Tai čia maždaug 4,5-5000 eurų, o sako, po kelionės bandysim parduoti. Bliava, šiaip visai apsimoka, nusipirki ir pakeliau, kiek tu nori. Nes jeigu imt kokį kemperį, jeigu jau gerą kemperį imt, tai tu jau vien 2 savaitėm sumokėsi apie, nu, 2500 eurų. O čia už 4500 jau savo turi. Na, aišku, ten tik mašinytė. Bet mėgamoji dalis yra, virtuvėlė yra, užtenka. Hei, varo maisto pirkt ir šaunam į kelią. Air Safaris Mountain Cook and Glaciers. Tai va, jeigu tingi eit, kopt, žiūrėt, arba tiesiog nori dar papildomai patirnėti Zelandiją, gali užsibukint savo kukurūzniką ir praskraidina. Tik vienas praskrido čia visai žemai. Sine Walby. Jo, mačiau vakar ant žemės partrenktą. Čia žiūri, tai girna lietuvėlė. Prieki žiūri jau Zelandija. Atsiveria.
neklystu, tas kalnas yra Kukas. Jeigu neklystu. Bet reikia dar truputį priartėti. Nes ten nemažai viršūnių, bet man atrodo, kad šitas. Jo, neklydau, ten iš tiesų Kuko kalnas. Atrodo labai įspūdingai. Čia tokia stovyklavietė, žvalgos aikštelė. Puko akvečio šinais. Ir dabar iš tiesų varysiu visą jo pakrantę iki pat Kuko. Tai šiaip sukilimo nėra daug. Jeigu tai pažiūrėjus. Atstumas 71 km. O sukilimas 600. Tai nėra labai daug. Tai šiandien turbūt nepavyks pasiekti, kažkur turbūt ešerų pašonį šiąnakt nakvosiu. Ir tada rytoj pasieksiu Kuką. Jo, gražu, net nesinori skubėti. Vaizdai tai pasaka. Ir oras labai geras. Čia viskas man sukrito. Kukakio užtvanka. Jaučiuos kaip Kaune. Kauno marios. Va, ja klubą nuvažiuosiu. Lemba, jeigu ja klubas būtų tokiam peizažė, tai eina savo. Būtų gerai. Bet dėja. Tokio peizažo Kaune neturim. Žiedų valdovas ne visur mėtosi. Jo. O, kelias į Queenstown'ą. Ne, aš jį vėliau važiuosiu. Kai čia pasibūsiu, grįšiu į pirmą kelią, pasileisiu piečiausią tašką. Tada nuo piečiausią tašką dar pasimsiu keltuką į dar vieną salelę. Ir tada jau po truputį pradėsiu vakarų pakrantę kilti iš piečiausio taško. Tada ten prasidės jau irgi daug kalnų. Ir tik tada pasieksiu Queenstown'ą. Na, man iki Queenstown'o turbūt koksai, nu, kelias savaitės. Aš taip važiuoju čia. Ir jau nenori išvažiuoti.
nors dar kuko nepasiekiau. Žinot tą jausmą, kai geros atostogos ir jau žinai, kad ir to reikia išvažiuoti. Ir toks kažkoks jausmas man dabar yra, kad tipo, blemba, kaip gaila, kaip bus gaila iš išvažiuoti, bet aš taip dabar važiuoju ir mastau. Blemba, juk man, aš galiu ir daugiau negu 3 laisvadienius pasidaryti. Jeigu bus veiklos, bus kontento, bus ką nufilmuoti, tai aš galiu ir 6 dienas ten būtam kukė. Dzin. Kas mane spaudžia? Ruduo, žiema? Eina iššikt. Gerai, čia viskas yra. Nors žiūrėjau už 2-3 dienų. Kukė laukia rimtas lietus, man atrodo, ir ten audra tokia su sniegu. Ten bus žiaurų, nes vėjas keičiasi. Ir toksai šiaurės vakarų. Nuo vakarų pakrantės pareina, o vakaruose visą laiką lyja. Panašu, kad ir čia ateis už kelių dienų, tai čia kai smeiks. Man atrodo, čia bus jau pirmasis sniegas, ką aš pamatysiu. Bet, nu, who gives a shit, žinai. Galim ir tą atlaikyti. Tuo kažkaip gera emocija čianais. Tarp kalnų. Kaip sakoma, už kalnus gražių yra tik tais kiti kalnai. Pušelės. Nudžiūvusios. Nu ką, mėnuliukas. Truputį šviečiasi pro debesėlius. Reikia žiūrėti, kur sto čia miegot. Visur apsitvėrė. Visur avių aptverta. Žiūrėti, ką čia galima išpešę naktį. Norėtųsi štai va tokio vaizdo. Koks dabar yra. Visai neprieštaraučiau. Gražuolis. Nu štai, radau vietą su vaizdu į kuką. Čia turbūt labiausiai privačią vietą radau, ką buvo įmanoma. Virš kelio. Toksai va šlaitukas. Ir čia jo kažkieno irgi vėl laukai. Aptverta veliam, tvora. Bet čia matosi, atvažiuoja vienas kitas karavanas, turbūt kemperiukas praleis naktelės. Bet šiaip visą nieko. Čia nusimėsiu palapinę. Ir bus galima pasilsėti jau šią naktą. Mašinų jau nedaug bus. Vakaras, čia visi ryte ir per dieną puškuoja pirmin atgal. Bet šiandien sekmadienis. Tai turbūt, kad daugiau žmonių šiandien išvažiuoja, negu atvažiuoja. Jau ryt pirmadienis, tai gal kažkam skrydžiai, gal dar kažkas. Nors, va, kai šnekėjau su vokietė, kuri čianais irgi dirba tam žirgyne, tai sakė, daug turistų ir daug azijiečių, va, šitam būtent regione, prie Kuko ir Dekapo ežero, daug. Matyt, vidurys rudens dar čia nieko net baido. Nu, aš nieko norėčiau, ta prasme, vienas turistiškiausių vietų Zelandijoje, Kuko kalnas ir šitas regionas, tai... Čia turbūt nėra kažkokių sezonų. Aišku, vasara daugiau, nes čia nais 20-25 laipsniai, dabar 11. Tai tas gal kažkiek turi įtakos, bet šiaip tai jis, jo, čia turistų daug. Šiandien biškį šilčiau, apsiniaukė, tai šilčiau, 12 laipsnių. Aišku, dar nėra vėlų, tai turbūt temperatūra dar pakris.
Bet vis tiek ne tiek, kiek vakar. O prie kuko tai jau bus tikrai vėsiau. Kiek šiandien 78 km? Nu, žirgai atėmė biškį savo, bet buvo fainai. Jeigu dar su žirgai skaičiuojant kilometrų, tai biškį būtų. Eisiu valgyti nesalkonus ir lisėtis. Gal susimontuosiu vlogą, kad rytoj nereikėtų ryte burzgį. Ir bičiuliai, tikiuosi, patiko vlogas, patiko drono kadrai, tikiuosi. Visai geriau pavyko pagaudyti momentų. Ir jau rytoj tikrai sveikinsiuos iš base campo. Ir žiūrėsim, kur eit, kiek eit, kada eit ir kaip su orais. Iki ryt.